Dviejų dienų šou, keturių komandų kova dėl 100 tūkstančių eurų prizinio fondo. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas Klaipėdoje Švyturio arenoje jau netrukus. Tiesa, prieš tai ekipos turi veikti ketvirtfinalio barjerą. Pirmą kartą per visą turnyro istoriją ne viena ekipa į atsakomasias rungtynes nežengė turėdama didesnę nei 6 taškų persvarą. Finalo ketverto potencialų šeimininkai Neptūno krepšininkai. Jiems norint būti tarp keturių geriausiųjų, už borto reiks palikti Alytaus Intec Dzūkiją. Kol kas rezultatai nėra tokie džiuginantys. Ir ateiti į finalinį ketvertą, kuris vyks Klaipėdoje, Švyturio arenoje, su viena vienintelė ambicija, tai žaisti finale. Jeigu atsilaikys du kėlinius ar šiek tiek ilgiau, matėme ir prieš porą metų, tu visiškai Neptūną sukausti jaudulys įtampa, kai ilgai laikėsi apylygis rezultatas ir drebėjo rankos kojos klaipėdiečiams. Taip pat ir Neptūnai, kaip ir rytui, nepatekimas būtų tarp keturių stipriausių didžiulė tragedija. Šį kartą iššūkį Neptūnas pasitinka be traumuoto Tomo Delininkaičio ir išsiskyrė su vyriausiųjų treneriu Tomu Rinkevičiumi, kurį pakeitė asistentas Jurica Žuža. Į ekipą grįžo buvęs jos kapitonas Martynas Mažeika. The team like a Neptūnas give you this opportunity, it means a lot. As I said before always, Neptūnas is top four teams in Lithuania and need to be here and need to stay there. Kiekvieną dieną sporte spaudimas yra kažkoks, o aišku, būtina mums patekti ir labai norim, taip kad manau, kad tam ruošiamės ir turėtume su visų spaudimu susitvarkyti. We need time, but we don't have time for this. So we will try to do this quickly as much as we can. Tai yra papildoma motivacija mums patekti į tą ketvertą ir manau, kad yra tai tikrai pasiekiama. Our goal will be and my goal will be to play a final of Karaliaus Mindaugo taurė. Pernai Neptūnui finalo ketvertas taip pat nesusiklostė, jie patyrė du sutriuškinimus, liko ketvirtim. Nesuvestų praėjusių metų sąskaitų turi ir Žalgiris. Kauniečiai ketvirtfinalio startė tik 6 taškais įveikė Šiaulius, kuriems BCF LKL čempionate šiemet netgi patyrė pralaimėjimą. Šiauliams reikia didelės fortūnos pagalbos. Matėme, kad jie, kai nugalėjo Žalgirį ir du kartus apylygiai kovėsi su žalgiriečiais, tad dažniausiai tritaškai nekrito kauniečiams ir šiauliečiai labai sumainiai spausdavosi baudos aikštelėje. Puolime žaidė labai drąsiai. Na, kad ten įvyktų sensacija, turi labai nenorėti laimėti Žalgiris. Bus pertrauka Eurolygoje, kauniečiai turės pakankamai laiko pailsėti. Ir prognozuoju, kad šį kartą Žalgiris vis dėlto namie iškovos gana užtikrintą pergalę. Užtikrintai tikrai negali jaustis bronzą ginantis Lietkabelis. Antrojoje vietoje BCF LKL esantis panevežiečiai atsakomo į mačą žais namuose, tačiau turi tik 6 taškų pranašumą, o jų varžovai Pasvalio Pieno Žvaigždės, ką tik vos nenukovė Žalgirio. Pieno Žvaigždės turi gerą konkurencingą sudėtį, bet kol kas jis tiek žaidžia labai banguoti. Turbūt didžiausias pavojus Lietkabelio komandai yra arba šiek tiek paviršutiniškas požiūris ir nes kad viskas bus gerai, mes išvyko laimėjom namie, tikrai tą padarysime, arba vėlgi sakyčiau, kad nuovargis, kuris susideda iš to, jog tu rungtyniauji dviem frontais, Panevėžio komanda yra viena įdomiausia apskritai, jeigu bus finaliniam ketvirtį ir mažiausiai prognozuojamų komandų, kuri gali padaryti staigmeną. Pieno Žvaigždėms, kaip ir Šiauliams, sėkmė ketvirtfinalyje reikštų pirmąjį šansą Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtę. Jau ketvirtąjį kartą ketvirtfinalio etape susitinka Vilniaus Ryto ir Utenos Juventus komandos. Du kart pergalę šventė Rytas, kartą Juventus. Dėl vieno galime būti tikri. Šioje dvikovoje niekas nieko niekada netiduoda be kovos. Kaip kad Juventus netidavė pergalės namie. Į Vilniuje vyksta pirmaudami 4 taškais.
su jais iš tikrųjų svarbiausia buvo gynyba. Akcentavom kai kuriuos žmonės, kur neleisti jiems pelnyti tų taškų. Iš esmės pavyko, aišku, ne viskas, bet žaidėm agresyviai, kaip norėjom, ir manau, tas ir atnešė tokį rezultatą. Utenos Juventusas su tokiais, sakyčiau, taip varžovais ir su tokia patirtim daro žiauriai didelę pažangą. Ir ta pažanga matosi, na, pirmiausia, kad komanda keičia savo žaidimą, keičia iš tikrųjų pirmiausia turbūt požiūrį į tokius labai svarbius krepšinėje dalykus, kaip žaidimo organizavimas, kaip taktinė branda, keičiasi pats treneris Žydrūnas Urbonas. Didžiulę pažangą padarė pirmiausia Gytis Radzevičius, stobulėjo kaip ant mėlių, manau, irgi daugiausia Žydrūno Urbono dėka. Mes, taip sakykim, kaip komanda, užaugdama mes praradom baimę, aš taip manyčiau. Na, tai yra svarbu komandai, sakykim, šiek tiek subręsti, nepradėti bijoti kažkokių tai situacijų netikėtų tavo kelyje, ar tai varžovų kažkokių tai galingų. Galėjom dar šiek tiek ir didesnį skirtumą pasidaryti, bet pergalė yra vis tiek gerai. Jau išvažiuojom 4 taškus turėjo pliusą. Manau, kad viskas gerai pavyko. Tos rungtynės su Juventusu visada jau irgi eilę metų rytų yra principinės, tokios visada su daug emocijų. Ir šie metai neišimtis, manau, tai vėl žinome situaciją, vėl turime 40 minučių, kad ištaisyti savo klaidas ir įveikti Juventusą. Tą stengsimės ir padaryti. Mums tas patekimas į finalo ketvirtį reikštų labai daug iš tikrųjų, nes mes ir dirbam ir sportuojam dėl tokių pergalių, kad galėtumėm būti ketvirtį ir nugalėti stipresnės komandas. Šiuo atveju tai būtų, nežinau, Utenoje kažkas tai, kas čia galėtų įvykti Utenoje tokio, aš jau minėjau, kad ugnikalnis išsiverstų, bananai pradėtų augti taip, vietoj klevų ir ažuolų, tai kažkas tai tokio. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtas vasario 15-16 Klaipėdoje, Švyturio arenoje. Tikėkis netikėto. Bilietus platina kakava.lt.